Yra čia tos vietos, yra. A tu čia pasirėgi? Oi, kaip. Naujai. Ledinės maudynės su ledukais. Sergiai, labai pjauna. Super. Olia Simonai negaliu. Tai labas rytas. Nauji metai. Pabudome ir kelkimės. Dabar yra 9:47. Aš pakeliui iš Trakų rajono. Pakeliui į Eketę. Man valanda kelio. Važiuoju ištikimas, esu Vilniaus Eketį. Važiuoju prie Žaliųjų ežerų. Kur bebūtum, kur beatsikeltum. Prie Žaliųjų ežerų. Nu ir kur buvo, kur nebuvę. Esam prie Žaliųjų ežerų. Ant Žaliojo ežero mūsų viso pušalės. Ledas apie 2-3 cm. Einam gal ištrausim ledo gabaliuką, aš jums parodysiu, kokio storio ledas. Naujametinis ledas. Čia tokį norisi tiesiog momentą, nes negali žinot, kiek tai ledo bus. Ar bus, ar nebus. Tai kol yra, mėgaujamės. Nu čia kokie 3. Čia labiau 3 cm. Pirštai šala. Kaip sakai? Pirštai šala. Pirštai, purjų. Kojų rankų. Ir kojų rankų. Va, su to galiai. To, ką turi. Ulmi, ką tu te pasipašyk? Banduką uvriš. Baseino pušalė. Ką? Prie vidurį nepasiekimo. O, mes toliau. Kaip, toliau, ką tas yra? Daužyti. Ką reikia, nu ten dabar darys. Tu naujai. O, Martynas, va, Panevėžys. Atvažiavo. Sergiai, labai pjauna. Va, čia suprantu, pasiruošimas liaudynėms. Ir takelis vienas, ir didelis patas maudė. Nu ką, to ir nersim, žiūrėkit, kai žmonių, kiek veidų. Naujų veidų. Neišsimiegojot? Išsimiegojau, ką negražus veidelė. Ko užtinę? Ką? Ne? Su naujai. Nu, ko tokia pavargę? Ką veikiat naktį? Nepavargę, šokom. Šokam. Su naujais metais. Su naujais metais. Su naujais metais. Su naujais metais! Irgi, ha, ha, ha! Su naujais. Su naujais metais. Naujais metais. Ieškot vietos? Va, takelis laisvas. Tai čia kaip kupilė dabar. Alio! Naujais metais! Ledas ir ruoniai. Viskas kaip priklauso. Ledas ir ruoniai. Yra čia tos vietos, yra. A tu čia pasirėgi? Oi, kaip. Su naujais. Iš kur? Naresta, galvau, Zarasai, sakė. Ačiū tau už Panevėžio indėlį. Didelį. Išgąsdinai fotografus. Mes rengiamės, nu tikrai šalta, minus kokį 11. Vaida sako, jeigu per 2 minutės neapsirengsi,
Tai ten toliau. Niekada neapsirengsi. Jeigu per 2 minutės neapsirengsi niekada. Jo, yra tiesos, čia sušalsi greit. Reikia. Liksim sustingę čia prie to ruonio. O! Krūjų, ledinės maudynės yra kažkas nerealaus. Įvestis negu atvykau. Palinkėk ką nors. Sau. Sau. Daugiau džiaugtis, daugiau pozityvo ir daugiau sveikatos. Ledinės maudynės su ledukais. Labai gerai. Palinkėjimas sau. Palinkėsiu nebijoti. Tu sau linki nebijoti? Savo linkiu nebijoti. Įstrauk didesnio žuvijų. Ne. Tai aš tau linkiu. Ačiū labai. Super, super. Olia, Simonai, negaliu. Tiesiog ir blaivios bangos kebra prisijungia, žinai, geras. Tunolį. Ačiū, kad pakvietei. Ačiū, kad tu dalyvauji. Linkiu savo energijos, ištvermės, pasitikėjimo ir jėgos kažkokios iš aukščiau, kad tai veikčiau. Šalta, lūpam. Pirštas pradeda jausti, bet žiauriai geras jausmas. Gerai, nepraveskit to jau, ko gero. Smagu, kad atvarėt. Žiauriai, faina, ačiū. Ką sau palinkėtum iki trenavimo? Kėčiau, sveikatos daugiau gal. Jau filmuoji? Ko nesakai nieko? Viskas. Maudynės baigėsi. Susitikom su ruoniais. Besimaudėm. Dabar matau ledą, galvoju, fainai būtų su pačiūžom pračiuošti, bet 3 centimetrai dar tikrai plonas. Būtų 4-5, jau būtų galima čiuošti. Ir labai smagiai įsitraškėtų po kojami. Bet žada šiandien sniegą. Buvo lanka, tai aš norėčiau tradiciškai įmesti reportažą iš žinių, kad tiesiog man mažiau reiktų montuoti. Tai einam prie reportažo. Pirmiausia, reikia nudaužyti ledą. Kaip tyčia, tik sausio 1 tą tokį davė rimtą minusą. Vat kaip matom, vakar nebuvo, rytoj vėl nebus to šalčio. Vat sausio 1 davė tiems ruoniams, tai sakant, pasidžiaugti ledu. Ir padaryti mankštą. Sausio 1 ne tik naujieji metai, bet ir tarptautinė ruonių diena. Jums nešalta? Man nebūna šalta. Niekada? Ne, aš nežinau, kas tai reiškia. Tai diena, kai ledinių maudynių entuziastai susitinka drauge grūdintis ir atšvęsti naują pradžią. Mūsų yra bendruomenė, blaivi banga, gyvenam blaiviam, maudomės. Tai va, jau daug metų tą darom. Visi matot, po naujų metų visi kokie laimingi, ne? Kai kurie su kitokia kompanija. Su besmegeniu visada šilčiau, tengi kaip. Temperatūra visada pakils. O čia kas? O čia arklys, nu tai kaip čia, kad šilta ir su arkliu, tai tokie metai jau čia. O krante ruonių laukia kitas ruonis. Bet žiūrėkit, ruonis tai su kepuraitė šalta jam. Ruonis šalta, bet mes, mato, čia ruonis ir širdį ruonis, visada. Tai kiek šalčio nepasakysi? Nu va, girdėjai. Rimtai. Rimtai šalta. Eisim, ne? Dedam atgal. Saugok termometrą, gerai? Lauke 10 laipsnių šalčio. Vandenį yra apie +1 laipsnį šilumos. Visada po ledu, ten dar kuo giliau, ten dar šiltesnis. Čia dabar tikrai koks apie +1, +2 laipsnių šilumos. Lietuvoje yra apie 50 ruonių bendruomenių. Šaltame vandenyje kuriasi ir šeimos. Tiesioginė prasme. Ir sakau, jeigu aš išdrįsiu, aš esu pasiruošęs tave vesti. Ir pasipiršau. Ir paskui antras žingsnis, taip pat tuokėmės šaltoj Baltijos jūroje. Taip, spalio mėnesį. Taip. Tai va, tokia. Ceremonija pati? Taip. Tai pati ceremonija mūsų buvo oficialioji dalis. Tai žodžiu, mūsų meilės istorija yra tokia su šaltu vandeniu susijusi ir tai yra puikia terapija ne tik kūnui ir sielai, bet ir santykiams. Kiekvieną kartą, kai įlipi į šaltą vandenį, išlipi, tai visas toks euforijos jausmas iš tikrųjų. Yra ir žiūrovų, kurie patys į ledinį vandenį dar nešoka. Trupučiuką apakau, nes galvojau, kad bus ruoniai, gyvūnai, bet tai pasirodo žmonės, tai ja. Tai taip linksma buvo žiūrėti. Nu, norėjau paplaukyti, bet tai nenorėjau susirgti. Haris Poteris mėgsta maudytis? Taip. Aš jau žiūrėjau visas dalis Haris Poterį. Medikai įspėja, norint organizmą grūdinti, tai reikia daryti po truputį, saugiai, namuose po dušo. Eglė Račkauskaitė, Vidmantas Beržinis, Vilnius. Ačiū visiems reporteriams, žinioms, fotografams, kurie mūsų nepamiršta, padeda tom maudynėm populiarėti, padeda įkvėpti žmonės išbandyti tą gerą dalyką. Ir tai va. Sveiki, ruoniai! Labą dieną! O, kiek ruonių!
Tvarka. Ruonių garsą visi darom. Sunku šitą garsą daryti. Pabandykit, reikia traukti orą visą. Tikrai nelengva. Padarom. Tai beždžionė daro, bet čia ką, visi garsai geri. Dabar eilės galo, žiūrėk, eilė. Ką tu čia derini, naujų metų? Aš valgau, labai skaniai išsimaudžiau gerai ir valgau. Nu, davė tau tartus. Dar laukiu,